Labas, čia yra 4. epizodas apie tai, kaip aš ruošiuosi įveikti Trail Kuršių Nerijoje maratoną su medinėmis klumpėmis. Šiandien aš šiame stadione pabandysiu atbėgti pirmus savo 400 metrų. Prieš tai klumpės duos įvertinti bėgikams ir bėgikiams, su kuriais aš treniruojasi. Tai yra žmonėms iš Vilniaus bėgimo klubo. Jeigu norit pradėti bėgioti, labai rekomenduoju atvaryti Vilniaus bėgimo klubą. O prieš tai norėčiau pristatyti savo didžiausią rėmėją. Ir mano didžiausias rėmėjas yra mano startupas. Tai yra batai su linoleumu. Kam? Sakysit, kodėl? O viskas labai paprasta. Vis daugiau žmonių labai sunku yra įsigyti būstą. Net jeigu tu išsinuomoji būstą, kad ten jaustumės kaip namie, yra labai sudėtinga. Dėl to aš sukūriau šitą produktą, nes būtent su namaisgi asocijuojasi linoleumas. Vaikystės virtuvės linoleumas. Nes su linoleumu ir balandėlių puodas, ir pokalbiai su tėvais. Taigi, pirkdami šiuos batus su linoleumu, jūs remsite šį ir mano projektą, ir mano kūrybą. Tai batus galite įsigyti. Šiaip iš tikrųjų niekur batų negalite įsigyti. Labai ačiū, kas remet. Čia visi rėmėjai prabėgs. Ir rėmėjos. O dabar einam išsiaiškinti, ką apie klumpės galvoja Vilniaus bėgimo klubas. Vat, pavyzdžiui, aš nežinau, ar mane apgavo ar neapgavo su tokiom klumpėm. O Dieve, čia tavo. Aš nežinau. Ramunė važiuoja. Aš jau iš toli matau. Ramunė yra žmogus, kuris bėgs kartu su manim. Va jau Ramunė pasirašė ir jinai bėgs mano palaikymui. Bet jam labai lengva pasidaryti tokius kaip tavo. Ramunė dabar sakyk, ar apgavo mane ar ne? Nu, taip, žiūrint iš pirmo žvilgsnio, tokiu neprofesionalo žvilgsniu. Žiūrėjau, šiaip aerodinaminiai tokie visai lengvi. Tai aš sakyčiau, kad mažiausiai čia yra labai daug pašinų. Kas nežinot, kas yra pašinas, tai vat, tas medžio gabaliukas arba rakštis, kitaip, kur įlenda po odą. Tai čia yra... Čia kad sukibimas būtų, žinai. Aš sakyčiau, čia labiau kaip ruošinys, arba čia, žinai, kaip būna batai, kur nulaidojimui gamina, kur, žinai... Čia aš atsinešiau pagrindinį patobulinimą, kurį visi sakė, tai čia yra kulnonės kojinės. Čia tavo dydis? Nu, liktai. Nes priekis Su šakama tai buvo. Čia šiaip aš galvau, kad šita šaka labai puikiai sutampa, nes aš kažkada čia karpą turėjau. Jo, šiaip skyla tiesiog nuo buvimo. Reikia, kad drėgnai būtų. Aš tau vynagių paraloną pamiršau paėmti turėjau. O tu turi tą paraloną? Jo, nuo papajos turėjau tokią. Bet nuo papajos gali netikti. Gerai, kaip tik koji, žinai. Kaip manat, koks dabar bus mano 400 metrų laikas? Su klumpėm? Nu, aš tikiuosi, kad tu atbėgsi tos 400. 2 minučių gal išbėgsi? Ką? Aš tai nemanau, žinok. Labai stabiliai atrodo, pažiūrėjau. Labai stabiliai savo. Nu, aš bėgu tada pat. Nu, davai, visiem. O! Kojinės gelbėja, vau. Neblogai. When a girl loves her shoes, she always make them fit. I have worn shoes, my friend. My toes were like this because they didn't have my size. Every time I went to a store and I loved those shoes, they said, "What size are you, ma'am?" I said, "No, you don't understand. What size do you have? I'll make them work. I'll make them fit. I will walk the shoe. I walk the shoe don't walk me." I've worked shoes with my feet like this and sometimes like this to hold on to them. From 6 to 10, give it to me. I love them. Here we go. Jis dar antrą gal tas. Nesulaužė savo batų. Bet šitos čia senosios dar? Senas minutė PM9. Išbėgsi iš 2. Nu, kol kas atrodo, kad visgi žmonės, kur komentaruose rašė, kad vilnonės kojinės itis, tai iš tikrųjų vilnonės kojinės yra kažkas vau. Va. Nors nėr
tave čionai, nors tu toli.